Išklausę praeitus epizodus ir atlikę praktikas turėtume aiškiau suprasti, kas jau nebetarnauja mūsų drabužių spintose, ko trūksta ir kas padės atskleisti geriausią savo versiją. Taigi, dabar metas pakalbėti apie spintos detoksikaciją, su kuria susipažinau skaitydama Shaquille Forbes-Bell knygą Big Dress Energy. Pirmajame etape visus spintos drabužius padalinsime į 3 grupės. Pirmoji grupė yra tęstiniai tapatybei. Jei prisimenate, ankstesniame epizode kalbėjome apie drabužių įtaką mūsų požiūrėms į save, kurie skirstosi į 3 kategorijas. Žmogus, kuriuo tikimės būti, žmogus, kuriuo bijome būti ir žmogus, kuriuo dažniausiai esame. Šioje pirmoje grupėje turėtų būti drabužiai atspindinti žmogų, kuriuo dažniausiai esate. Tai yra drabužiai, kuriuos šiuo metu dėvite dažniausiai arba artimiausiu metu planuojate dėvėti dažniau. Antra grupė – pereinamojo laikotarpio tapatybė. Čia esantis drabužiai iš jūsų spintos iškeliauja kartais. Jie veikia kaip tiltas tarp žmogaus, kuriuo dažniausiai esate ir žmogaus, kuriuo tikitės būti. Pavyzdžiui, galite nuspręsti, kad norite dėvėti šiek tiek oficialesnius drabužius, tačiau drabužiai esantis jūsų tęstinės tapatybės grupėje daugiausia susideda iš kasdienių aprangos detalių. Trečioji grupė – nutraukta tapatybė. 2 aukščiau pateiktose grupėse neturėtų būti to, kas jau ilgą laiką jums nebetinka ar nebenešiojama, kas jums sukelia neigiamą reakciją ir to, kad dėvint jaučiatės šiek tiek nepatogiai fiziškai ar psichologiškai. Visi drabužiai, kurie atitinka anksčiau nurodytus kriterijus, priklauso šiai trečiajai grupiai, kuri yra priskiriama nutrauktai tapatybei. Į šią grupę patenka drabužiai, kurie nebetinka jūsų figūrai arba atspindi jūsų buvusį save. Tai gali būti senoji jūsų versija, kuri turėjo visai kitą gyvenimą, kitą karjerą, gyveno kitoje šalyje ar turėjo visiškai kitą mąstymą. O ką daryti dabar su visu šiuo organizuotu chaosu? Pirmas žingsnis – derinti drabužius tęstinės tapatybės grupėje su esančiais pereinamojo laikotarpio tapatybės grupėje. Nors ne viskas pereinamo laikotarpio tapatybės grupėje yra skirta pasilikti, turime sujungti abi grupės, kad galėtume sujungti drabužius ir atrasti naujus derinius, kurie leistų dar labiau tobulinti savo stilių. Po šio proceso ne tik jūsų drabužių spintoje, bet ir galvoje turėtų pasidaryti šiek tiek šviesiau ir aiškiau. O dabar, atradus naujus derinius ir pažaidus madų šou, metas išlikusius daiktus sudėti ir sukabinti atgal į spintą. Aišku, tą darysime taip, kad joje būtų galima lengvai naviguoti ir rasti būtent tai, ko reikia tam momentui. Yra 4 pagrindiniai patarimai, ką daryti, kad jūs valdytumėte savo drabužius, o ne atvirkščiai, jie jūs. Pakeiskite savo spintoje esantį garderobą keičiantį sezonams arba bent jau 2 kartus per metus. Nesezoninius drabužius, laikydami kokioje nors kitoje vietoje ir savo spintą pritaikę prie tuometinio sezono, lengvai matysite ir pasieksite drabužius tinkamus tam metų laikui. Kitas patarimas – laikykite drabužius pagal kategorijas ir rūšiuokite juos pagal spalvas. Drabužių išsidėliojimas pagal kategorijas gali atrodyti akivaizdus, tačiau sutaupysite daug laiko, jei tiksliai žinosite, kur gyvena tam tikro tipo drabužiai. Tai kodėlgi nepalengvinus savo gyvenimo dar labiau, drabužius kiekvienoje kategorijoje suskirstant pagal spalvas. Tyrimas tyrantis vizualinį apdorojimą parodė, kad kontrastingų spalvų grupės suvokiame kaip chaotiškas, o panašių spalvų grupės kaip harmoningas. Taigi šis žingsnis neabejotinai padarys jūsų drabužių spintą gražesnę, bet svarbiausia padės jums prisiminti visus jums priklausančius drabužius. Taupykite vietą protingai sudėdami daiktus. Sulankstykite ir į lentyną sudėkite džinsus, megztinius, džemperius, o pakabų erdvę pasilikite puošniems, standiems daiktams, tokiems kaip švarkai, paltai ar karoliukais puoštos vintažinės grožybės. Dar vienas patarimas – apsukti pakabas. Išėmę ką nors iš savo spintos ir užsidėję, pakabinkite atgal ant pakabos, tačiau pakabą apsukite į kitą pusę. Tokiu būdu galėsite matyti, kuriuos drabužius nešiojate daugiausiai, o kurių beveik nedėvite. Ir taip galėsite lengviau atlikti spintos detoksikaciją.
Nepamirškite, kad drabužius galima pataisyti. Tvarkydami savo drabužių spintą galbūt pastebėjote, kad kai kuriems jų reikia šiek tiek meilės. Gal reikia įsiūti sagą, nudažyti išblukusius marškinius ar palenkti sijoną. Viena iš pagrindinių priežasčių, dėl kurių mūsų drabužių spintos metams bėgant tapo vis labiau nevaldomos, yra ta, kad žmonės atitrūko nuo drabužių ir nebemato jų kaip savo asmenybės dalies. Taigi, kaip ir jūs rūpinate savimi, sportuodami, valgydami skanų maistą ir išgerdami pakankamai vandens per dieną, taip turėtumėte pasirūpinti ir savo drabužiais. Tuomet jie tampa labiau savi, o tai vėliau padidina suvokiamą jų vertę. Taigi, turime likusią nutrauktos tapatybės grupę, kurioje esančių drabužių negalima nei taisyti, nei persiūti. Suskaičiuokite drabužių skaičių šioje grupėje ir padalinkite šį skaičių iš 2. Likęs skaičius yra naujų drabužių, kuriuos galite įsigyti. O su nebetinkamais drabužiais galima nuveikti labai daug ką. Virš 30% mūsų nepageidaujamų drabužių šiuo metu patenka į sąvartynus. Kad neprisidėtume prie šios taršos, galime suteikti tiems drabužiams naują gyvenimą. Paleisti savo fantaziją į laisvę ir išbandyti pasidaryk pats metodą, persiūnant, sukerpant, sujungiant 2 drabužius į vieną ir taip toliau. Jei nežinote, nuo ko pradėti, YouTube turi tikrai daug pamokančių video. Drabužius taip pat galite parduoti Vinted platformoje, vietinėme blusturgyje ar keistis jais su draugais. Taip pat kam nors juos padovanoti ar paaukoti labdarai. Atsikratymas daiktais yra labai išlaisvinantis procesas, suteikiantis jausmą, kad prasideda naujas etapas. Šį procesą kartokite tada, kai jaučiate poreikį, kadangi per dažnai tą daryti būtų netvaru. Mūsų drabužių spintos yra nebaigtinis darbas, kaip ir mes patys. Todėl natūralu, kad keičiantis mums, keičiasi ir mūsų garderobas.